Sveiki, praėjo 2 metai nuo mano antrosios kadencijos, dabar jos vidurys. 2 metai – tai ilgiau negu Paksas sugebėjo išbūti prezidentu, bet vis dar trumpiau negu valdo Anglijos karalienė. Prašau jūsų 200 sekundžių dėmesio. Išgirsite, ką visi kartu nuveikėme Vilniuje per tuos 2 metus. Taigi važiuojam. Visų pirma apie jūs. Jūs tikrai pašėlė. 8 tūkstančiai naujų šeimų, 20 tūkstančių naujų vaikų Vilniuje. Mūsų darbas – 12 naujų darželių, 6 pastatėme, 6 įsigijome. 2 naujos mokyklos, dar vieną statome Pilaitėje. Planuojame dar 8 mokyklos ir 4 darželiai. Jūs tik gimdykit. Atnaujiname senas mokyklas, įrengiame fablabus. Visi pradeda mokytis kažko naujo. Pradinukai IT, visi moksleiviai kūrybiškumo. Mokytojai važinėti nemokamo viešuoju nuo rugsėjo, o mokyklų direktoriai ESM universitete. Nauji aikštynai, per kadenciją tokių bus 40. Toliau. Mieste judame sklandžiau, pėstiesiams, senamiestyje panaikiname autotranzitą, rajonų gatves keičiame, kad čia būtų malonu gyventi ir būti. 100 km trasa aplink Vilniuje, yra kas apibėgo ir visą. Prie gatvių atkuriame medžių alėjas. Dviratininkams nutiesime 21 km dviračių takų, šiemet bus dar tiek. Važiuojantiems viešuoju, dar 80 naujų autobusų Vilniuje, nebedega, nebegenda, nebekaista, nebešala, nes dauguma autobusų nauji. Įrengėme A juostas greitesniam judėjimui, atkeliavo 10 naujų ruožų. Vairuotojams atnaujino 50 km gatvių, vietoj purvynų 2000 stovėjimo vietų jūsų automobiliams, bus dar tiek. Rugsėjį atidarome Žirnių Liepkalnių gatvių sankryžą su viaduku. Šiaurinė gatvė baigiama projektuoti, gera, žalia, ne 6-4 juostų ir ne per draustinį. Dalinimosi mašinų Vilniuje daugiausia pasaulyje, dalinamės ir daiktais, atidarome stoteles dėkui. Toliau, miestas tampa jaukesnis, ypač mėgamieji rajonai. Vaikams 50 naujų žaidimo aikštelių, senos, intensyviai atnaujinamos. Tokių tik dar žalesnių salelių jau 50, iš viso bus 100, tikiuosi šiemet krūmų parduotuvėse nebepritrūks. Sutvarkime Neries Senvagės parką, įrenginėjame japonišką sodą, vietoj dykur tarp namų pėsčiųjų promenados. Taip ir geriau atrodys visi rajonai. Iš viso sutvarkime per 30 skverų. Pasidodiname 1,5 tūkstančio medžių, 20 kartų daugiau nei būdavo anksčiau, o mes dar didiname tempą. Krūmų dar daugiau, virš 8 tūkstančių. Atliekų konteinerius kišome po žemę, tokio jau 250. Atnaujame 2/3 miesto šviestų, pastatėme 3 tūkstančius naujų. Pamirštas erdves gaviname menu, kreizį idėjams skiriame 500 000 eurų kasmet. Siūloma pinigų ir jums, kad pasigerintumėte savo daugiabučio kiemą. Vietoj senų gamyklų Paupio kvartalas. Dirbime, kad dar geriau vyktų štai ir čia, ir kitur. Ir kiek naujo visko aplink stoties rajoną, paskelbime tarptautinį konkursą geležinkelio stočiai ir aikštai. Įtikiname autobusų stoties savininkus, kad reikia pokyčių ir jie vyksta. Prikeliame Stepono bažnyčios kvartalą su skveru. Keičiame Naujininkus, kuriame viešasis erdves. Toliau, kas mums labai patinka, tai kūrybiškumas ir laisvė. Vilnius pirmasis pasaulyje tapo viena didelė kavinė po atviru dangumi, taps ir šiemet. Džiaugiamės Lukiškio aikštę, nes iškovojame laisvę ir mokame ją vertinti. Pavertėme miestą atvirą lauko galeriją menas be stogo. Savivaldybės turtą ne tik tvarkome efektyviau, jame įsikuria menas, kaip čia. Net savivaldybės 20 aukštą išnuomojame barui, atversime ir daugiau viešų erdvių. Toliau, užėjo pandemija, bet ir mes nepėsti. Pirmieji pasirūpinome medikais ir jų apsaugą, atvirai bendraujame su miestiečiais, sutelkėme savanorius, ačiū visiems, skiepėjame patogiai, netoli jūsų namų, pirmieji saugiai atvėrėme mokyklas. Toliau, Vilniuje nebėra neįmanomų dalykų, atsimenate taboro, jo nebėra, atsimenate metalinius garažus, jų to nebus. Pamenate stalininius profsąjungų rūmus, čia kūrėme nacionalinę koncertų salę, rangovai pakeulinus lazdynų baseinų, bet darbai vėl vyksta. Kviečiau palaukti, bet pakviesiu ir plaukti. Girdėjote, kaip biurokratai užlenkė nacionalinį stadioną ir jį pradėsime statyti. Arba ne. Laukime teismo sprendimo ir vyriausybės įsipareigojimo vykdymo. Atsimenate, kaip visi kalbėdavo apie šildymo kainą. Per 2 metus jis sumažėjo 1/3. Menate miestų nekenčiantį Seimą? Vilniuje neišrinktas nei vienas jo atstovas, nes Vilnius keičia ir Lietuvą. Tiek apie 2 metus labai trumpai. Ne viskas tilpo. Svarbiausia, kad Vilnius gerėja, gražėja, laisvėja ir tai kiekvieno vilniečių dėka. Kad būtų dar geriau, kviečiu šį pavasarį nuveikti bent mažą darbą mūsų miesto labui. Gal tai naujas pasodintas medis, o gal tai pokalbis apie vakcinos naudą su jūsų seneliais. O aš su komanda jums dirbtume dar energingiau. Ir dėl vaikų, kad jie auktų kūrybingi ir ateičiai pasiruošę, ir dėl mūsų sklandesnio ir darnesnio judėjimo žaliame mieste, ir dėl jaukių miesto gyvenamųjų rajonų. Gražaus pavasario jums ir mūsų miestui.